Sveiki, esu Gabrielė Sedrevičiūtė ir šiandieną pristatysiu skaidres tema traumų prevencijos pratimai sporte. Tai šiose skaidrėse papasakosiu apie traumas ir kokios jos būna, apie traumų veiksnius išorinius ir vidinius, prevencinių pratimų naudą mums bei pačius pratimus. Šio darbo tikslas, kaip ir minėjau, yra papasakoti apie traumas ir traumų veiksnius bei supažindinti su prevenciniais pratimais ir jų svarba. Tai traumos. Trauma yra išorinio veiksnio sukeltas tam tikro organo ar organų ar audinių sužalojimas arba stiprus psichinis sukrėtimas. Traumos dažniausiai yra skirstomos į ūmias ir lėtines. Ūmios traumos patiriamos staiga ir yra lydimos stipraus skausmo, patinimo, pradedami riboti judesiai pažeistoje vietoje bei matomos deformacijos. Tuo tarpu lėtinės traumos yra įgyjamos, nuolatos kartojant tą patį judesį ir taip palaipsniui vis labiau žalojant tam tikrą sritį arba netinkamai gydant ūmią traumą. Šios traumos yra lydimos nemalonaus, maudžiančio buko skausmo sporto metu, atliekant tam tikrą judesį arba netgi ramybės būsenoje. Tai pirmajame paveikslėlyje matome kelienio traumą, antrajame alkūnės, trečiajame stuburo ir peties bei ketvirtajame kelienio. Pagrindinė traumų priežastis yra besaikis fizinio aktyvumo sveikatai stiprinti propagavimas. Atlikus tokio tipo pažeidimų tyrimus surasta daugybė su tuo susietų rizikos veiksnių. Pašalinus juos galime sumažinti traumų gautų dėl kasdien besikartojančių krūvio kiekį. Veiksniai. Tai išoriniai. Pradėsiu nuo išorinių. Tai treniruotės proceso klaidos, įskaitant per didelį intensyvumą, per dažnas ar per retas treniruotės, netinkama įranga, netinkama apranga ar avalynė, nekvalifikuotas treneris, tai treneris, kuris neturi tam tikros patirties, vidiniai veiksniai. Tai prieš tai patirtos traumos, blogas bendras organizmo treniruotumas, netinkama technika, nesuderinta raiščių raumenų sistemos jėgos ir lankstumo pusiausvyra, anatominės anomalijos, lėtinės ligos bei tam tikri sutrikimai. Watsonas traumas suskirstė taip pat į vidinius ir išorinius veiksnius. Tai čia pradėsiu nuo vidinių. Tai jėgos trūkumas, prastas lankstumas, netaisyklinga laikysena, silpni sąnariai, raumenų pusiausvyros stoka, per didelis kūno riebalų kiekis, neišlavinta širdies ir kraujagyslių sistema bei blogai atliekama pramankšta. Tai šie veiksniai yra dažniausiai susiję su mūsų vidumi, tai yra, kaip ir čia parašyta, su pramankšta, išoriniai veiksniai. Tai nelygus paviršius, netinkama sportinė įranga, blogos oro sąlygos, netinkamos taisyklės, pražangos varžybų metu, prastas teisėjavimas, prastas apšvietimas bei prasta akustika. Tai šie veiksniai susiję su išore, tai yra visa tai, kas mus supa, tiek treniruočių, tiek varžybų metu. Prevencinių pratimų nauda. Tai gerėja mūsų raumenų elastingumas ir veiklos efektyvumas, aktyvinama kraujotaka ir kvėpavimas, aktyvėja medžiagų apykaita raumenyse, aktyvėja vegetacinė nervų sistema ir hormonų išsiskyrimas, gerėja įvairių sistemų tarpusavio koordinacija, bei mažėja patempimų ir traumų rizika, sumažėja raumens vargstamumas. Tai dabar kalbėsiu apie pačius prevencinius pratimus. Tai pirmasis yra tiesiog atsigulame ant nugaros, viena koja sulenkta, kita ištiesta. Stengiamės koją traukti kuo arčiau savęs, taip tempdami dvigalvį raumenį. Sekantis pratimas yra panašus į prieš tai buvusį. Tik šiame pratime turėsime atsigulti ant nugaros, vieną koją sulenkti ir bandyti ją pritraukti kiek galime arčiau krūtinės. Su kiekvienu iškvėpimu koją turime bandyti pritraukti vis arčiau ir arčiau.
Šis pratimas yra ganėtinai paprastas, tačiau puikiai gebantis atgaivinti pavargusią nugarą. Sekantis pratimas yra daugiausia klubams ir dvigalviui raumeniui. Tai priklaupiame ant vieno kelio, kita koja remiasi į grindis keliu ir blauzda. Stengiamės lenktis kiek galime daugiau į priekį ant padėtos kojos, kol šlaunis priliečia blauzdą ir pajaučiame tempimą. Svarbiausia nepertempti, kad neatsirastų tam tikrų skausmų. Sekantis pratimas yra dažniausiai vadinamas katės poza. Tai jis skirtas apatinės nugaros dalies tempimui. Tai atsiklaupame ant kelių, delnus padedame tiesiai po pečiais, kelius tiesiai po klubais. Ištiesiname nugarą, kilstelime galvą ir nukreipiame žvilgsnį priešais save. Giliai įkvėpdami nuleidžiame nugarą žemyn, tuomet ramiai kvėpuodami išlaikome šią pozą apie 30 sekundžių. Tuomet giliai iškvėpdami nuleidžiame galvą ir išričiame nugarą aukštyn. Šią padėtį taip pat laikome apie 30 sekundžių. Sekantis pratimas yra stovime tiesiai, kojos klubų plotyje, rankos prie šonų, delnai atkreipti į priekį. Tai šį pratimą atliksime įkvėpdami, kelsime rankas aukštyn ir stiepsimės ant pirštų galų, o su iškvėpimu grįšime į pradinę padėtį. Sekantis pratimas. Tai priekyje esanti koja sulenkta per čiurną, kelį ir klubą 90 laipsnių kampu. Gale esančios kojos šlaunis statmenai grindims, kelis sulenktas taip pat apie 90 laipsnių kampą, pirštai atremti į grindis, pėdos klubų plotyje, pirštai nukreipi pirmyn, dubuo po savimi. Tai pratimą atliksime tiesdami kojas, kelsimės aukštyn, išlaikysime stuburą tiesų ir nekeisime dubens padėties, tuomet leisime žemyn į pradinę padėtį. Kontroliuojame kelių padėtį, neleidžiame jiems krypti į šonus, kad neatsirastų tam tikri skausmai, pažeidimai arba kitos kūno vietos per didelis apkrovimas. Taip pat privalome rankas laikyti priekyje sukabintas krūtinės aukštyje. Sekantis pratimas, tai ištiestomis rankomis remiamės į grindis, galva nuleista žemyn, kojos ištiestos per kelius. Į grindis remiamės kojos pirštais. Tai pratimą atliksime išlaikydami tiesą nugarą, turime minti kulnų žemyn viena ir kita koja pakaitomis. Jeigu išlaikote tiesą nugarą, numinate kulną žemyn, bet nejaučiate tempimo nugarinėje kojų pusėje. Tuomet reikėtų rankomis praeiti šiek tiek pirmyn ir tempimas padidėtų. Tai tempimo padėtį pasirinkame patys, kiek manome, kad mes galime tempti ne per skausmą, o tiesiog, kad būtų malonus tempimas, tiek ir paeiname į priekį ar arčiau kojų. Sekantis pratimas yra tiesiomis rankomis remiamės į grindis, kojos ištiestos, pėdos truputį atitrauktos, remiamės kojų pirštais, kaklas, nugara ir kojos suranda nuožulnę liniją. Tai turime išlaikydami tiesias rankas leisti krūtinės ląstą žemyn, kad mentės suartėtų. Tuomet atsistumėme rankomis ir krūtinės ląsta pakyla, sugrįžta į pradinę padėtį. Mentės tolsta nuo stuburo. Judesys nedidelis, tik tiek, kiek leidžia tarpumentį. Šio pratimo metu turime stengtis išlaikyti kaklą vienoje linijoje su stuburu. Pečiai neturi priartėti prie ausų. Nes jeigu priartės ar stengsimės per skausmus, per prievartą daryti tiek, kiek mums neleidžia tarpumentį, tai pradėsime jausti nugaros tam tikrus skausmus. Sekantis pratimas yra gulime ant šono, kojos tiesios, pėdos viena priešais kitą.
Apačioje esančią ranką sulenkiame per alkūnę ir dilbiu remiamės į grindis. Viršuje esančią ranką dedame ant šlaunies. Tai pratimą atliksime keldami dubenį aukštyn. Viršuje esančią ranką per šoną keliame aukštyn link galvos. Tuomet leidžiame ranką ir dubenį žemyn, grįžtame į pradinę padėtį. Stengiamės, jog visas kūnas išliktų vienoje plokštumoje, jog nesilenktume per daug į priekį ar atgal, nes pratimą atliksime netaisyklingai. Sekantis pratimas. Tai pakeliame dubenį aukštyn, dešinę koją sulenkime per kelį 90 laipsnių kampu, pirštus įtempiame, tai iškvėpdami leidžiame dubenį žemyn, bet nepadedame ant kilimėlio, įkvėpdami keliame dubenį aukštyn. Stengiamės, kad pratimo metu dubuo nekryptų nei vieną pusę. Jis turi išlikti viename aukštyje bei vienoje plokštumoje. Čia yra taip pat keli prevenciniai pratimai, kurie yra naudingi tiek jauniems sportininkams, tiek aplamai sportininkams ir šiaip žmonėms, kurie nori pasidaryti mankštą. Tai pirmasis pratimas yra atsistojame tiesiai, kojos klubų plotyje, rankos nuleistos, pritupime, lyg sėdėtume ant kėdės įkvėpdami, kartu ištiesime rankas į priekį ir vėl atsistojame tiesiai iškvėpdami. Pratimo tikslas nesuglausti kelių viso pratimo metu, laikyti įtemptą pilvo presą ir neplošti galvos į viršų. Sekantis pratimas yra stovime pakėlę vieną koją ir priešingą ranką 90 laipsnių kampu prieš save. Pratimo tikslas yra sukti ratus ranka ir koja, išlaikant pusiausvyrą vienos kojos, kvėpuoti laisvai, nesuvaržytai. Stengiamės nesvyruoti į vieną ar kitą šoną, laikome įtemptą pilvo presą, visa pėda remiamės į grindis, tai yra nykštys ir kulnas taip pat turi remtis. Sekantis pratimas, atsistojame tiesiai, kojos klubų plotyje, rankos ištiestos į šonus, pečių aukštyje. Tai įkvepiame ir pakeliame vieną koją ir bandome suvesti su priešinga ranka iškvėpdami, sugrįžti ir pakartoti su kita ranka ir koja. Tai yra ir pusiausvyros pratimas, ir nugaros. Sekantis pratimas yra atsistojame plačiai, rankos ištiestos į šonus, pečių plotyje. Rankomis bandome pasiekti tolyn, kiek galime, tiek į dešinę, tiek į kairę pusę pakaitomis. Pėdas išlaikome toje pačioje vietoje, kvėpuojame laisvai. Siekiame ne iš viso kūno, o tik iš viršutinės dalies. Sekantis pratimas yra pritūpus iki pat apačios, net kėlus kulnų nuo grindų. Pratimą turime atlikti eidami su rankomis į priekį, kol įsitiesime įkvėpdami remiamės rankomis į grindis, pritraukdami pakaitomis vieną kelį, iškvėpdami. Pastatome koją atgal ir pritraukime kitą kelį prie krūtinės. Sekantis pratimas, atsistojame plačiai tiesia linija, rankas nuleidžiame prie šonų. Tai atlikimas, užpakalinę koją leidžiame žemyn, įtupime beveik iki grindų, tiek kiek galime, neturime jausti diskomforto. Tuomet tą pačią koją pakelti į viršų prieš save ir sugrįžti į pradinę padėtį. Šis pratimas yra ir pusiausvyrai, ir kojų suaktyvinimui, bei stengiamės viso pratimo metu išlaikyti tiesią nugarą ir nevirsti į vieną ar kitą pusę. Sekantis pratimas, tai pritupime iki pat apačios, net kėlus kulnų nuo grindų. Tai atlikimas. Einame su rankomis į priekį, kol išsitiesime, remiantis rankomis į grindis. Atkeliame po vieną ranką nuo grindų pakaitomis. Tai svarbiausia išlaikyti įtemptą pilvo presą, suspausti sėdmenis. Viso pratimo metu žvilgsnis turi eiti į grindis, nekelti galvos. Pratimas skirtas nugarai.
taip pat pusiausvyrai, dubens aktyvacijai. Sekantis pratimas yra gulime ant šono, apatinė koja sulenkta, kita tiesi, ranka priekyje pasiremiame, o galvą padedame ant apatinės ištiestos rankos. Tai įkvepiame ir pakeliame viršutinę tiesią koją į viršų, pėdą patempta į save, nuleidžiame ir kartuojame 10 kartų. Po to tą pačią koją pritraukime prie krūtinės ir vėl ją ištiesime tolyn. Svarbu išlaikyti įtemptą pilvo presą, koją pakelti horizontaliai grindimis, pėda turi visuomet būti patempta į save. Viską kartoti tiek su viena, tiek su kita puse. Nekristi atgal, išlaikyti kūną vienoje padėtyje. Bei šis pratimas, manau, daugiausiai yra skirtas klubams. Sekantis pratimas tai padėtis ant 4, remiamais rankomis ir keliais į grindis tiesiai, statmenai pečių ir klubų sąnariams, kojos klubų plotyje. Remiamais kojų pirštų galais, žvilgsnis žemyn į grindis. Tai įkvėpdami turime atkelti abu kelius nuo grindų ir sugrįžti į pradinę padėtį. Tai svarbiausia yra išlaikyti įtemptą pilvo presą ir suspausti abu sėdmenis. Sekantis pratimas yra padėtis ant 4, remiamais rankomis ir keliais į grindis tiesiai, statmenai pečių ir klubų sąnariams, kojos klubų plotyje, pėdos ant grindų, žvilgsnis žemyn į grindis. Tai atlikimas, įkvepiame ir priešingą koją ir ranką ištiesime tolyn ir sulenkime po savimi taip, kad susitiktų kelis su alkūne. Turime išlaikyti įtemptą pilvo presą, suspausti abu sėdmenis, nenuleisti ir neatlošti galvos, bei nekristi į vieną ar kitą pusę. Sekantis pratimas yra gulime ant pilvo, kakta remiasi į grindis, kojos klubų plotyje, rankos prie šonų. Atlikimas. Įkvepiame ir pakeliame galvą ir rankas į viršų. Pirštais stengiamės temptis tolyn į viršų, suvesti mentis. Palaikyti kelias sekundės ir sugrįžti į pradinę padėtį. Tai svarbiausia suspausti abu sėdmenis, įtempti pilvo presą, neatlošti galvos į viršų. Žvilgsnis visuomet turi būti į kilimėlį. Pratimas daugiausiai skirtas nugarai. Sekantis pratimas, tai atsisėdame ant kulnų ir ištiesime rankas pirmyn. Rankomis tempiamės tolyn, sėdmenis leidžiame žemyn, kuo labiau link kulnų. Kvėpuojame laisvai. Su kiekvienu iškvėpimu stengiamės rankas slinkti kuo daugiau į priekį, bet neatkeldami kūno nuo kelių. Šis pratimas daugiausiai yra nugaros atpalaidavimui. Sekantis pratimas yra gulime nugaros, kairė koja ranka pagulytos ant grindų, dešinė koja sulenkta ir dešinė ranka ištiesta į lubas. Atlikimas, įkvepiame, slankstelis po slankstelio, pirma galva, tada krūtinė ir juosmuo kyla į viršų. Remiamės sulenkta koja ir paguldome ranką ant grindų. Atgal taip pat lėtai slankstelis po slankstelio leidžiame žemyn. Sekantis pratimas yra gulime nugaros, abi kojos pakeltos 90 laipsnių kampu, kojos klubų plotyje, rankos nuleistos prie šonų, tai pakaitomis po vieną sulenktą koją leidžiame žemyn iki grindų, sugrįžtame atgal ir leidžiame žemyn kitą koją. Svarbu, kad nugara būtų visuomet prispausta prie grindų, nes kitu atveju jausime nugaros skausmus, diskomfortą, bei turime išlaikyti įtemptą pilvo presą. Sekantis pratimas yra gulime nugaros, viena koja užkelta ant kitos kojos kelio, rankos už galvos, tai pakeliame galvą su rankomis ir susiriečiame į tą pačią pusę, kurios koja yra užkelta ir sugrįžtame į pradinę padėtį. Pratimas yra skirtas pilvo suaktyvinimui bei stiprinimui. Sekantis pratimas yra gulime nugaros, rankos ir kojos ištiestos. Tai atlikimas temptis visų kūnų į priešingas puses ir rankomis ir kojomis tolyn. Tai kvėpuojame laisvai, su kiekvienu iškvėpimu stengiamės kuo daugiau išsitiesti ir siekti kiek galime toliau.
Šis pratimas yra taip pat labiau atpalaidavimo. Sekantis pratimas yra gulime ant nugaros, kojos pakeltos 90 laipsnių kampu, rankos tiesios taip pat pakeltos nuo grindų, kartu laikome pakeltą ir galvą. Atlikimas, tai kojas laikome pakeltas viso pratimo metu, rankomis aukštyn žemyn mosuojame ir kvėpuojame. Svarbiausia neatlošti galvos, neatpalaiduoti pilvo preso, jis visą laiką turi būti įtemptas. Spausti abu sėdmenis vieną su kitu. Jeigu pavargsta kaklas, galvą sukame į kairę ir į dešinę ir toliau tęsime pratimą. Pratimą darome tol, kol pajėgiame. Sekantis pratimas yra gulime ant nugaros, viena koja sulenkta, kita pakelta į lubas šiek tiek sulenkta, rankos nuleistos ant grindų. Tai įkvėpime ir slankstelis po slankstelio keliame dubenį ir tuo metu ištiesime koją į lubas. Kartojame tiek su viena, tiek su kita puse. Sekantis pratimas yra gulime ant nugaros, viena koja ištiesta ant grindų, kita pakelta į lubas tiesi. Apkabiname kelį per pakinklį, tai tempime pakeltą koją į save ir stengiamės ją ištiesti per kelį, pėda būtinai turi būti patempta į save. Šis pratimas yra šlaunies užpakalinių raumenų tempimui, kuris yra, manau, labai reikalingas po sunkios varginančios darbo dienos, norint pratempti kojas. Sekantis pratimas yra gulint ant šono, abi kojas sulenkime ir suglaudžiame, delnai abu kartu, rankos tiesios, galva nuleista ant grindų. Tai ranką turime atvesti už nugaros, stengiantis paguldyti ją ant grindų, kojas spausti vieną su kita, net kelti. Stengiamės laikyti klubą ant klubo, kelį ant kelio, jog pratimą atliktume taisyklingai. Tempime įstrižinius raumenis, siekdami ranka grindis, bei pasukame galvą į priešingą pusę nuo kojų sulenktos padėties. Kvėpuojame laisvai. Sekantis pratimas yra gulėdami ant nugaros, apkabiname abu kelius prie krūtinės. Tai tiesiog turime palaikyti tempimą abiem rankomis prisitraukus kelius prie krūtinės. Kvėpuojame laisvai, su kiekvienu iškvėpimu bei įkvėpimu stengiamės kelius pritraukti kuo arčiau savo krūtinės. Štai čia matote taip pat kelis prevencinius pratimus. Tai pirmasis yra įtūpsto pozicijos, antrasis įtūpsto pozicijos, tačiau atsisukus į priekį. Trečiasis yra kėdutės padėtis, ketvirtasis yra paprasčiausias, tai sulenktos kojos pritraukimas prie sėdmens. Penktasis yra atsigulus koją, bandome pritraukti kiek galime arčiau krūtinės. Šeštasis plačiau atsistojame, stengiamės rankomis pasiekti grindis, o jeigu pasiekime, stengiamės pasiekti už savęs. Sekantis pratimas yra suglaudus kojas atsistojame ir tiesiog bandome pasiekti savo kojų pirštus. Jeigu galime, tai rankas užkišame už pirštų ir taip tempiame. Sekantis pratimas yra tą patį daryti atsisėdus, tai yra atsisėdame, ištiesime kojas, stengiamės pasiekti pirštus, jeigu pasiekime, stengiamės siekti toliau už pirštų. Tai apibendrinant, galiu teigti, jog prevenciniai pratimai padeda mums apšildyti raumenis, paruošti kūną sportui, tai yra tiek treniruotėms, tiek varžyboms. Taip pat padeda sumažinti riziką galimoms traumoms tiek treniruotės ir varžybų metu, tiek ir ateityje. Ačiū ir tiek.